Tik jie biškį pavargė tokie. Nusiaut? Ne, kuzi čia. Mane patogu. Jo. Tai kad daugiau peržiūrų būtų man... Ok, jeigu daugiau peržiūrų bus. Bet palauk, pas man gal irgi pirštas ant vienos, man atrodo, išlindės. Pala. Nihuja. Nėra pirštų, bet aš su batas būtų. Pasiruošęs. Mes darovo trečią kartą šiandien. Trečią kartą šiandien. Klausyk, daug klausimų visada. Žiauriai užėjo jūs mūsų video pirmos treniruotės, po to žiauriai užėjo tas... Ką mes ten? Ai, fizo? Fizuko, jo. Jo, davai padarom tempimus. Jo, tempimų daug norėjo, pas man iš Kauno, iš Klaipėdos rašė, žmonės prašė. Po pats, video po to? Jo, po video asmeninės žinutės rašė, video patys krovėsi, kaip jiems sekasi temtis. A, ne? Jo, tai visai smagu, įdomus reikalas. Supratau. Bet neturėjau laiko pats pasifilmuoti, o kaip tik šiandien nusprendėm padaryti. Tik juos ilgai netempsi su video darimu. Tai va, ką, temtis. Tampytis būtinai yra gerai apšylus. Nėra taip, kad aš ryte atsikėliau, iš lovos iškritau, pradėjau tampytis. Gerai sušilti reikia kokių 20-30 minučių, po treniruotės geriausia būtų. Kojas, kad tampyt gerai būtų po kojos treniruotės, jeigu tu smūgiavai į maišą. Ne po šitos salės, o po kickbokso, taekwondo, karate, kas ką užsiema koja muša, po treniruotės. Nes kas šiek tiek lengvesnės jos... Kaip? Prieš vis vien kažkiek patempiam, ten, vos. Prieš jo, minimalius pratempiam, kai mes pirmoji laidoj, kai tu boksavai, rodėm. Pagrindę priekį prasitempti į išorę, išorinę dalį prasitempti, į vidų jo, vidų, galinę dalį prasitempti, įtupstais išmankštinti kojas, būtina. Bet vėlgi, ne, tai daroma tiesiog pratempti šiek tiek raumenį, nesiekti prasitempimo ir didesnio rezultato, kad kojos tipo, nu, plačiau vaikščiotų, aukščiau kiltų. Tai tiesiog lengvas prastempimas, prasimankštinimas, nes dažniausiai su medėja ateina žmonės, nu, pailsėja, išsimegoja, atidirbė, ten sėdimą darbą, dar kažką toks medinis, jeigu iš karto pradės ten tempti žvėriškai, tai bus trauma. Tai žinokit, net ryte pastebėjau, pavyzdžiui, kojines užsidė, jeigu nugarą padarėjai, tu... Taip. Tai aplamai būna, nu, sėdi, pavairuoji kažkiek, kas vairuojama darbą dirba, pasivažinėjai už mašinas, nu, už vairo, viskas išlipi, žiūri, tai kojas kažkokios medinės, tai nugarą pertemto, tai visą dieną. Dauguma vakarai sportuoja, tai visą dieną, tai prie kompo, tai už vairo, tai dar kažkas, toks visas medinis. Reik temtis. Nuo ko pradėt? Nuo kojų? Jo, pradėsim nuo kojų. Pradėsim nuo kojų. Įtupstai pagrindė, įtupstai. Kulnas ant žemės, statyk kulną, kad achilas būtinai temptųsi, statom jį ant žemės. Nes dauguma daro atsitupę va tokį. Jo, nes pataip, šitą vietą irgi turi būti tamtri, kuo jinai ilgesnė, to jos susitraukimo greitis didesnis. Jo, pilnai atsisėdi, pirštus trauk į save, visą laiką kojas tempiant į save laužį, jau tik kitaip tempia galą. Jo, tai kokiu... Aš laikroduką statausi pusę minutės, pasileidžiu raundą, 3 minutės, minutė poilsis, tai po 30 sekundžių keičiu, pakylu, kulnas ant žemės, pirštai kulnas irgi ant žemės, rankos ant klubų ir vidinę dalį kojas tempiu. Prajaus, kad vidų temptu, žiūrėk, šitą koją atgal, pirštus biškį pavaryk va taip, jo, kad gerai, gerai vidų. Svarbiausiai nekrist ant kojas šitos, nes vėlgi jūs galit galą tempti, bet nu, korpusas irgi turi dirbti. Ir vidiniai raumenys laiko, kad jūs čia nukrytot ir tiesiog tempiat, nu, tai vieną darbą atlieka, tiesiog tempim. O čia kartu ir vidiniai iš tos kojos dirba. Po 30 sekundžių kulną pakeliam į viršų. Rankos ant klubų, nugarą tiesi, priekinę dalį kojos pratempiam. Vėl pusę minutės. Po pusės minutės galim dar labiau pratempt statį kelią ant žemės. Pasidėjom kilimėlius ir nenaudojam. Jau tik ir šiunais jau pastovės mailesnis kampas, ane, negu 90. Ne, stengiuos 90 laikyti, kaip ir... Ir į priekį visą kūną, ne? Jo, būtų... dubenį, daugiau į priekį. Pats išsitiesis dubenį į priekį. Jo, gali, nėra skirtumo dėl galinės kojos. Nieko čia nieko nekeičia. Patogumo reikalas. Vėl pusę minutės, šitą koją statmenai, priekinę statėm kulno. Pirštus į save užlaužiu, kaip prieš tai sakiau. Aha. Ir linkėsim priekinius kojos. Gal ištempi gerai. Vėlgi šitus tempdamas stengias ne galvą, ne krūtinę dėt ant kojos, o stengias pilvą guldyti. Supratau. Tiesia nugarą dabar, pabandyk leistis pilvą guldydamas, nesiriesk. Va, ir pilvą dėk. Matai, kiek mažiau nusilenki.
Atsistojus užlaikymai. Kuo plačiai padarom kojas ir stojam laikom. Aš šito pratimo negaliu daryti, nes pas mane raiščių nėra kairiam kelyje. Išnyra kelis nukrentų, bet tu gali parodyti, kaip jį daryti. Man žinai, kur šaudo? Į užpakalį. Iš vienos pusės. Pertimtas raumo gal tiesiog. Jo, čionais kažkur. Jo, pertimtas raumo gal dėl to. Vėlgi šitą. Kiek kas gali, aišku, jisai sunkus, nemalonus. Pradirbėjai, statom rankas ant žemės, praeinam į priekį. Dedam vieną klubą, prasukam žemyn. Praeik ir pilnai prasisuk. Kulną dešinį kelk į viršų, klubą spaudi žemyn. Užsilaikai į kitą pusę. Užsilaikai, prasisuk į kitą. Eini atgal, padarai kojas plačiau, atsistoji ir laikai. Negaliu laikyti, nukrisiu. Jo. Turėtum padaryti plačiau, nei buvo prieš tai. Vėl stovi, 10-15 sekundžių, didi rankas į priekį, eini į priekį, kartoji vieną prasukimą, kitą prasukimą, grįžti atgal. Grįžęs atgal, pasidarai kuo plačiau kojas ir atsisėdi ant žemės. Atsisėsk ant žemės. Ok. Jo. Vėlgi, kojas užpakalį išrėti, nesisėdi va toksai, kuo tiesesnis, jeigu trūksta į priekį pasistumi ir tampaisi. Ar vienos kojas prisispaudi, ant kitos per vidurį. Aš išputinėjau kartu orą. Aš įkvėpiu ir... Chasing miracles, no. That's not how my story goes. You could be my hero before I let you go. Tiesiog kartuoju. 1, 2, 3. Jo, 1, 2, 3. Asmeninę va, vedžiau vakar, tai kol apšilinėjo, senai sportuoja pas mane, apšilimą žino, atsisėdau ir visą apšilimą vedžiau tokioje padėti. Prasitampiau. Suglaudžiam kojas, pirštai į save užlenkti lygiai taip pat. Nesirečiam, kad susirinkiam mes ten su keliais. Kelius paliesim su galva, tikslo nėra. Nugara tiesi, pirštai į save, tempiamės. Siekiam pirštų. Geriau? Cause I don't go chasing fairy tales, no. That's not how my story goes. I've been down this road before. Bet tai padeda, tempimai atviršiai padeda, ne? Padeda? Nu padeda, tai jeigu tu pastoji visai suspaustas rumo, jisai labai mažai turi tikimybę, kad jisai plyš, ta prasme, didesnį svorį turi. Tai powerlifteriai, jėgos atstovai, jie tai nedaro, kaip ir specialiai, kad sutrumpėjęs rumo, jisai kaip akmuo, žinai. Bet teoriškai geriau jį ištem, kad jisai laisingesnis būtų, bicepsas, kad pritekėtų daugiau kraujo. Gal, gali būti, nesiginčiau dėl šito. Bet ir nepatogu pačiam būti tokiam akmeniniam. Taip, nu, tai faktas iš patogumo pusės, jo. Bet kai anksčiau sėdėdavau lengvai, pradėjau štangom labiau užsiminėti, pats sutrumpėjau visas. Tai labai dantys sukandas tampytis reikia. Sekantis pratimas. Nu, tipo, šokių salėje nesi tokių judesiukų iššovės niekada. Čia taip parodik, wow. Taip tai, what the f... Gali nieko čia tokio. Ką tu čia? Vėlgi taip pat tempiamės. Čia išpučiam orą ant galinės kojos ir atsilošiam, atsigulam ant žemės. Vėlgi galiu parodyti tik tai dešinę koją, blin, pūzą krenta storas. A? Telefonas tarp prie baliukų, gerai lindės, nėra jam ten kur krist. Vat, kairės kojas neparodysiu, nes išnirs. Toliau. Toliau. Toliau, okei. Okay. Kojų pramėtymas. Po kokių 20-30 pakartojimų atsiriami į viršų. Atpalaidavęs, kuo labiau nereikia jos kelt, kaip tartum tai būtų smūgio technika. Užsimėtėjai, tiesiog ją išmėtė į viršų. Išmeti virš. Atraminės kojas nelenkia. Norėdami daug kas, ale, aukščiau pakelsiu, labiau užsitempęs, va tokius pradeda daryti. To nereikia daryti. Tiesią koją išlaikom, metam į viršų 31 koją, pakeitėm kitą koją 30. Jo. Ir išmetinėkia visiškai atpalaidavęs į viršų, kad gerai tokį tum, pratempimą. Palaidavęs ir koją, ir nugarą. Jo, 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 jo. Tiesiog visiškai laisvą metimą daryk į viršų. Jo. Tas pas, aišku, kita koja. Jo, ir kita koja. Nežinau,
kantrybės kas turi, gali 2-3 kartus šitus ratus kartot. Gali, kad neužsisėdėti 5 minutės vienoj padėti kojas plačiai padarius ratų, keliaut kokius 3 kartus visą šitą reikalą. Po 30, sakėjai. Po 30, po 20. Kiekvienas individualiai mato, kad tempia, jam užtenka 20, okei, 20. Vėliau galės daugiau pramėtis tos kojas. Atraminė tiesiai, pastatyk jo prie sienos, ir lygiai taip pat va, užkelinėjom ją, kad atraminė nesilenktų. Aha. Jo, už kulną, tiesiai, užkelinėjom. Irgi su kolega pasitarė, daugiau kelt, mažiau kelt, kad nepertemt. Kaip būna, atsisėda kažkas plačiai kojas, paspausk. Savo svoriu, pats žinai, kiek gali, gali už kojos pasiimt, gali kažkokį irgi diržą pasiimt ant kojos, temtis. Pats išsitempi jau tik, kiek gali. Klausyk, jeigu nėra jokių patologijų su stuburu ir toliau, sakykim, aš galėčiau ten po N laiko atsistoti ant špagato? Labai skirtingai. Žiūrint, nu... Žiūrint... Kaip čia pasakyti? Nu, tarsi, nebūna taip, kad jeigu iki 30 metų... Ne, yra tiesiog genetiškai žmonėm, kad tu neprasitemsi. Klubai, visokie ten niuansai irgi, va, paskaitoj, buvau pasako. Jeigu klubas turi tam tikras patologijas, tu niekaip neprasitemsi. Tu tiesiog dar žalosi, kaulas kaulą, išėjęs kažkokių traumų turėsi. Bet tai nereiškia, kad atėjo žmogui, jisai negali prasitempyti. Nu, kad jisai metus, taip stovės. Jo, ir kad jisai čia nehalturina. Nu, jis, nu, galima prasitempti. Pas man irgi naujokai ateina vyresni, tempiasi, ne labai greitai, bet tempiasi, nes ne kasdien tampusi, aišku, ten jo namie prasitempysim. Bet 3 treniruočių, 2 treniruočių neužtenka, jaunimas greičiau prasitempia. Nu, taip, lankstesnis kūnas. Kas dėl nugaros, dėl rankų, krūtinės? Dėl nugaros, rankų. Rankas būtinai tempt, lygiai taip pat ir prieš boksą galima. Priekinę dalį, krūtinės. Čia grinai krūtinė, ne? Nes aš teoriškai beveik taip pat ir bicas. Bicas, krūtinė. Vieną, kitą ranką irgi pagal save, kad čia, vat, kaip dabar mes rodom 5 sekundės, čia nelabai ką tas tempimas duoda. Prieš treniruotę gerai, bet reikia ilgiau daryti, jeigu jau siekia. Bet toks grinai, kur diskomfortas, tik tai ateina, jo tenai sustoti, jo, ne? Jo, ir užlaikyti, tenais... daugiau nereikia. Į viršų, nugarą čia jo tempia. Nugarą petį. Tas pats, ką ir per apšilimą daromės. Vieną prisitraukį, atpalaiduoji, kitą užlaikai, už galvos pritraukės. Jo, kuo žemiau momentys jie. Tempimai visi iš apačios, sukabint rankom, kas gali kiek irgi pratemti. Rankom būtina. Ir labai reikalinga nugara tem. Kas dėl delnų, dėl riešų? Ne, nes, nu, nematau poreikio. Riešus žemyn gal šiek tiek ištempti ir aš juos apšilime. Jų manau, kad lankstumą nepadidinsi tu riešų daug. O kaip... juos tiesiog šiek tiek pratempti, kad smugiuojant traumų nebūtų, prasitempimų visų. O bet kaip lankstumą... stiprinimas? Kaip sustiprinti riešus? Ant kumščio atsispaudimą. Atsispaudimus? Atsispaudimą ant kumščio. Išsukam ar labiau... Ne, tu va, gali ir šitus gali. Man kada riešai labai skaudėjo, aš ant riešų juos darydavau. Labai skauda. Bet man padėjo. Pradžioj stovėdavau. Kokias 10-15 sekundžių nukrentų. Vėl atsistojau, nes man labai skaudėdavo riešus, aš išmuždavau dešinį riešą vis laik skaudė. Tai išgirdau, ten toks senas treneris pasiūlė ant riešų pradėti. Kiti dar mačiau išsisukinėję, kas jau ištobulinės tai reikalą. Sutvirtėjęs ausgyslės laiko tą riešą tvirtesnis. Mažiau traumų. Supratau. Ir būtinai nugarą tempt. Visais įmanomais būdais nugaros tempimui, nes pas kovotojus visą laiką susikuprinęs ir tas lieka. Pasižiūrėjau, jeigu daugiau žmogus kovojantis, pasi visą laiką tokio stovėsi. Pečiai priekyje krytė, nugaros raumenis. Atpalaiduoti toks. Tai būtinai nugaros tempimai. Sakyk, o tie nugaros tempimai, ten sakykim, tinka, netinka kažkas panašaus iš jogos? Jo, jo, čia pasakiški labai geri pratimai. Čia gerai, jo, ne? Būtent iš jogos. Aš irgi pats vaikščiau į jogą. Man patiko, daug ką pats paėmė, mokiniam savo duodu, būtinai nugaro tempti. Būtent jogos pratimai. Kelyjų ten daug. Daug nenaudojam, bet pagrinde rankas prispaudžiam, bandom sėstis ant kojų
mentis, krūtinę leidžiam žemyn, šiek tiek plačiau, pečių pločio. That's not how my story goes. Every time I've let you in, you've let me down. Po šito pratimo pakyli į viršų, išsirėti kuo aukščiau ir vėl žemyn kartuoju. Išsirėti, ne? Jo, į viršų, tartum va už šitos dalies, tave į viršų kažkas bandytų pakelt. Spaus, stumk nugarą į viršų. Ir vėl krūtinė žemyn. Aha. And the people who say that it's magical, no, that's just how this... Viena koja tiesiai, kita sulenkta. Nugara svarbiausia nesulinkus, o atsisėdam tiesiai, ranką uždedam ir išsisukinėjam. Kairę ranką dabar už kelią užkišk, jo, nugarą tiesesnė laikyk. Ir va su ranka savo šiek tiek padedi, jauti tempimą apačioj nugaras. Čiūnais labiau. Su šitą alkūnę stumi. Jo, kiek, nes pats tiek fiziškai negali apsisukti. Užlaikėme maždaug tiek patys, 20-30 sekundžių. Jo, tiek pat, 20-30 sekundžių po kelis kartus. Aš visą tai darydavau po 3 kartus, po 30 kokių sekundžių. Kojas, rankas, krūtinį, nu absoliučiai visą kūną. Kiekvieną kartą tą patį daryt? Ar sakykim, jeigu šiandien dirbam tik tai, sakykim, su kojom? Galima kiekvieną dieną tą patį daryt. Aišku, atsibosta, visi daro, žinai, vieną kartą. Kiti visai nedaro. Noriu prasitempyti, bet nedaro, nes nu, tai užknisatinis toksai darbas. Bet užima grelį kokį pusvalandį gerą? Nu jo, 20 gal minučių kokį. Po. Treniruotis. Jo, būtinai jeigu... po, nes nu, tu sušylęs, tavo raumo lengviau tempėsi, kad tu šaltas raumo tavo sutrumpėjęs visas, tu ten daug nepristampysi. Dar tas toksai tempimas skausmas dar sunkesnis atrodo. Blin, čia 5 sekundės susidėjo nebenoti. Jo. Dėl to visi ateina, aš šiandien tampausiu, atsisėdo šaltas, 3 kart pasitempė, biškis skauda, viskas prasitempiau. Laisvą dieną irgi tik į naudą, kaip suprantu, būtų. Jo, kardio kas daro, laisvą dieną prasėjai, prasibėgai valandą, nuėjai 20 minučių, 15 minučių, sumažini tuos intervalus. Lankstumas realiai, jisai gan greitai vystomas, ar taip labai daug darbo reikėtų? Vėlgi, nuo žmogaus priklauso, čia taip neįmanoma pasakyti. Vienas ateina stambus, 105 kg gal kokie pasikojus, jisai... skraido man virš galvos. Ir jisai niekada gyvenime nesitampęs. Kitas ateina, atrodo, va, pavyzdys draugas mano, pas man sportuoja 64 kg, kūdas, 2 metus negali prasitempti. Kojos nekiek nekyla. Matosi, kad nuoširdžiai tempėsi, nori, daro nekiek kojos, nesitempė ir viskas. Sakau, vaikystėje, kaip jisai vaikystėje sportavo, sako, pas man tempdavosi lengvai kojos, sėdėdavo ant špagato virutės. Dabar visiškai negali ir viskas. Čia žinai, kaip būna filmų, nu, natūraliai aš niekur nemačiau. Filmuose dar kažkur mačiau ten per teliką, nutukęs arba tiesiog daug viršsvorio turintis žmonės, kaip jie užsirašinėja betus. Jie atsisėda, koja op, užmeta, ir aš galvoju, blembo, ar aš taip užsivyšiu, bet jie pastoja, tik taip gali užsirašinėti. Žinai, pilvas trukdo? Tiesiog pagal žmogų. Vieni tampresni, kiti mediniai ir tiek. Vieniam daugiau darbo, kitiem mažiau. Kaip ir į boksą ateina, vienas greičiau paima, kitas lėčiau paima. Technikos visos. Kalbant apie jogą, yra tokia nuomonė, žinai, kad joga atėjo kažkur iš rytų. Sakoma, kad kai kurie rytų kovos menai skirti labiau, sakykim, rytiečiam, mes labiau į vakaros linkę, ta prasme, lankstumas kitoks ir panašiai. Nesąmonė, kaip manai? Aš manau, kad nesąmonė. Geriau būtų palankyti, ne, tą pačią jogą. Jo. Ir nereikia nusiteikti, kad joga tai čia kažkoks meditavimas, išėjimas iš savęs. Mergom tik tai. Ir panašiai, mergom. Jo, aš kur vaikščiau, man labai patiko, nebuvo, aišku, pats su savim būni, toks įdomus labai jausmas, išeini, patreniruotės toksai išskrydės, kaip aš sakau. Bet patys pratimai, nieko panašaus į tai, kaip ten pas visus stereotipai, kad aš atsisėdau, užsimerkiau viskas, valandą atsidėjau, su savim pasibuvau, išėjau čia jog. Ne, ten pratimai, kur lieknos mergaitės išlaikydavo reikalingas tas figūras, kaip jas pavadint. O aš kračiausi, man atrodo, aš čia ir pasportavęs, prakaitas pila, aš ten 5 sekundės atstovėjęs, visas spurtaus nulaikyti negaliu. Stovi šipsas iš neką, supranti, nu, taip laisvai. Tai man labai patiko, įspūdį paliko, tikrai. Žinai, kaip sakoma, kad ne kiekvienas žmogus gali mokėti būti pats su savim. Tai ta joga turbūt ir išmokės, taip, ne, ten 30 taip. Minučių, 5 minučių. Taip. Tyloj tokiai pats su savim bandai čia, nu, išeit man atsistot, ar visgi, žinai, pakentėti. Visiškai sutinku, jo.
Klausyk, nu dėkui tavo, eilinį kartą, žinai. Ką kitą kartą darysim? Dar fizo turbūt parodysim. Jo, manau, galima dar fizo padaryti, nes mes tada padarėm gal tik tai 50% treniruotės. Dar yra ką parodyti salį. Tai galima bus, manau, tikrai sulipinti dar dalį minimum. Kaip su merginom? Turi daug klienčių, mergaičių? Nepasakyčiau, kad labai daug, 50-50. Grupinius užsiėmimus. Rimtai? Daugiau... Tiek daug? Jo. Nes panos į grupės nenori ateiti, nes gal, nežinau, negaliu už jas kalbėti, bet kaip man atrodo, kad nepasimušti ateina, jos išsilieti ateina. Kad ateina individualiai treniruotės, muša į letinas, šiek tiek gynybos pasimoko, bet nėra to, kad atsistos ar su bičiu kokiu naujų, kuris ten nelabai apskaičios ir pramuš vieną kitą. Ir dar dėl savęs pasijudėti ateina, dėl to į asmeninėse tai 50-50 ateina. Bet jos aršios? Jo, piktos. Dažniau vyrai pasideda ar moteris? Vienodai. Vienodai, ne? Vienodai. Negalim sakyti, kad ne. Daug kenčia. Ne. Vėlgi daug ką priklauso, viena pavargus ateina po darbų, kitas ten pailsėjęs, silpnesnį darbą dirba, daugiau gali daryti. Vienas yra stambesnis, kitas yra mažesnis, kas irgi ir greitis viskas atsiliepia. Tai pas vieną koordinacija geresnė, pas kitą blogesnė. Tai kažkurie pratimai geriau sekasi, kiti blogiau sekasi. Individualiai. Bet lankstesnės jos. Jo, lankstesnės. Ir kojas turbūt tikrai lengviau. Jo, kojas tai lengvai. Tai porą pratimų atsimenu, rodydavo grupę, turėjau panų. Atsimenu, varlytę tokią darėm tempimui. Kojas taip ir atsisėst ant žemės. Nu, man va sunku atsisėst. Bičiai kiti visiškai taip atsisėdo. Panom daviau, visus atsisėdo ant žemės, pilnai sėdi. Žiūrėjau, sakau, gerai, šito mes pratimo nevedarysi. Nu, tipo, nei vienos nebuvo, kuri neatsisėdo taip. Tai kaip pavyzdys, jo, jos lankstesnės.